Katinas, kuris mėgo vaikščioti vienas, pagal Kiplingą. Scenarijos autorius Erdmanas, režisierius Sniežko Blockaja, dailininkas statytojas Trusovas, kompozitorius Geviksmanas. Filmą lietuvių kalbai garsino aktoriai. Aurelija Mikušauskaitė, Barbara Abramavičiūtė, Petras Likša, Algirdas Paukštaitis, Balys Bratkauskas, Juozas Jaruševičius. Lietuvos televizijos studija. Tai buvo, tai atsitiko drėgname laukinėme miške. Tai senais laikais, kai naminiai gyvuliai dar buvo laukiniai. Laukinis tada buvo ir katinas. Jis visur mėgo vaikščioti vienas. Žmogus taip pat buvo laukinis. Paprastai keistas buvo žmogus. Ir niekada jis nebūtų tapęs tikrų žmogumi, jeigu ne moteris. Ką tu čia veiki? Aš čia gyvenu. Ir laukinis gitu, gyveni tokioje drėgmėje. Eime, štai kailis, apie tokį aš jau seniai svajoju. Tavo namas. Nusivalyk, mielasis, kojas. Tegul pas mus būna švaru. Ar netiesa, jauku? Labai. Toje užkursi ugnį. Tai buvo pirmasis laužas pasaulyje, užkurtas moters rankomis. O mano draugai, o mano priešai, nujaučia mano širdis, ne prieš gerą vyras ir moteris užkūrė tokią šviesią ugnį. Pamatysite, ateis nelaimė. Eisiu pasižiūrėti, o paskui papasakosiu. Man atrodo, tenai gera. Katinė, eime su manim. Na ne. Aš katinas, mėgstu vaikščioti vienas ir einu ten, kur noriu. A, tuomet aš tau nedraugas. O, pelė. Aš šikšnosparnis, čia gyvenu. O ko tu atėjai čionai? O kodėl aš negaliu ateiti, ja? Aš katinas ir vaikštinėju ten, kur noriu, kur sugalvoju. Tamsią naktį nemato akis, akis, piktas priešas galanda, dantis, dantis, gaulė, sakyk, sakyk, kas per svečias atvyks, atvyks.
iš laukinio miško, laukinis padarė. Ko to reikia? Pasakyk, mano priešo žmona, kas čia... Taip maloniai kvepia vidurį šitų laukinių miškų. Čia. O, mano priešė, mano priešo žmona, numesk dar tokį pat kaulą. Jeigu tu naktimis saugosi mūsų olą, na ir padėsi mano vyrui medžioti, aš tau duosiu tiek kaulų, kiek tu tik tai panorėsi. O, ji labai protinga moteris. Labai. Vis dėlto aš protingesnis. O, mano draugo žmona, aš visada padėsiu tavo vyrui medžioti ir saugusiu naktimis jūsų olą. Ach, koks kvailas šuo. O ką čia reikia laukinių šuo? Jo vardas jau ne šuo, o pirmasis draugas. Ir jis liks mūsų draugu amžinai. Kai eisi medžioti, veskis ir jį kartu. Ieškok! Kodėl iki šio laukinis šuo dar negrįžo? A? Eisiu pažiūrėti. O paskui papasakosiu. Katinė, eime su manimi. Ne, aš katinas. Ir mėgstu vaikščioti vienas, kur sugalvoju, ten ir einu. Laukinio miško, laukinis padarė. Ko tau reikia? Tu mano priešas, mano priešo žmona. Atsakyk man, kur laukinis šuo? Tu ne šuns atėjai čia, o šieno. Štai, tos skanios žolės, kurią išdžiovinau prie ugnies. Taip, tu teisi. Duoki man šieno. Ji labai protinga. O mano ponia, mano pono žmona, už šį kvapnų šieną, aš amžinai būsiu tavo vergu. Nešiok jį, niekada nenusimk. Ir tris kartus per dieną tu esi šitą kvapnų šieną. Oi, koks kvailas tas vargšas arklys. Ką čia veikia laukinis arklys? Dabar jis ne laukinis arklys, o pirmasis tarnas. Ir nuo šios dienos medžioti josi ant žirgo. Žiūrėk, kas eina. Įdomu, kas čia dabar bus? Nieko ypatingo ir nieko įdomaus. Įsitikinęs, kad dabar pasikartos ta pati kvaila istorija su šienu.
čia veikia laukinė karvė? Ji dabar vadinasi ne laukinė karvė, o gardaus pieno davėja. O, nieko skanesnio nesugėręs. Diena nė vienas laukinis žvėris nėjo prie uolos. Ir katinui norom nenorom teko eiti vienui vienam. Tu iš laukinio miško, laukinis padarė. Kogi čia atkeliavai? Aš katinas. Ir vaikštau vienas, kur noriu. Štai dabar atėjau tave aplankyti. Pavėlavai, laukinis padarė. Daugiau man nebereikia, nei tarnų, nei draugų. Aš ne tarnas ir ne draugas, aš katinas. Ir vaikštau, kur noriu. Tu ir keliauk iš šios sveikas. Ei, kur tik nori. Bet mano priešo žmona, nejaugi tu niekad neduosi man paragauti to balto ir šilto pienelio. Tu tokia išmintinga, tu tokia gražuolė. Taip, aš žinojau, kad išmintinga, bet kad aš esu gražuolė, nežinojau. Už tai tu pagirk mane. O ne, šito nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Na, jeigu nors kartą pagirsiu tave, ateik pas mūsų olą, kada tik panorėsi. O jeigu tu du kartus mane pagirsi, a? Šito niekad nesulauksi, ne. O jei sulauksiu? Tada ateik ir šildykis prie ugnies. O jeigu tu tris kartus mane pagirsi, a? Tris? Tada tris kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Tu įėjimo į olą užsklanda. Ir tu karštojo olos ugnie, ir jūs pieno podinės. Būsite mano liudininkais. Atsiminkite, ką pasakė mano priešas. Mano priešo žmona. Prabėgo daug metų, o katinas kaip ir anksčiau vaikštinėjo vienas, kur norėjo. O, seniai mūdų nesimatėm. Kaip gyvoji? Puikiausiai. Vaikštinėjau, kur tik noriu. Aš žinau naujieną. Oloje kūdikis. Naujas naujutėlis. Mažas mažitėlis. Storas starutėlis. Ir moteris jį labai myli. O ką mėgsta kūdikis? Kas minkšta ir švelnu. O paskui, kad su juo žaistų. Puiku, jeigu taip. Mano valanda atėjo. Lauk manęs rytą. Tuoja aš jam parodysiu raganosį. Ах, koks kvailas vyras.
Ink, žaisk. O mamai reikia dirbti. O mano šeimininkė, šeimininko sūnaus motina, kaip gražiai žaidžia su tavo kūdikiu laukinis padaras iš laukinio miško. Šaunuolis laukinis padaras. Aha, tu pagyrėj mane. Ir štai aš čia ir ateisiu į olą, kada norėsiu. Nagi, prisirišk prie siūlo špulelę ir tampyk ją grindimis. Ir kūdikis juoksis garsiau, negu dabar verkia. Kaip šauniai tu sugalvojai? Štai ir antrą kartą tu mane pagyrėj. Dabar aš sėdėsiu prie ugnies, kiek tik norėsiu. Tai tu savo burtais pašaukiai pelę? Koks tu šaunuolis, koks tu vikrus. O! Aš tris kartus tave pagyriau. Ir dabar tris kartus per dieną gausi pieno, kol gyvas būsi. Kai vyras grįžo iš medžioklės, moteris jam papasakojo apie savo sutartį su laukiniu katinu. Susitarkime ir mes. Gyvenk uoloje amžinai, bet jeigu tu gaudysi blogai peles, ar nelaiku pasipainiosi man po kojomis, aš į tave paleisiu šitą batą. Ir taip kaip aš elgsis visi, visi tikri vyrai. O dabar? Aš noriu miego. Лаукища! Отняшь батус, пошаушуни и нурамин кудики. То я умелась. Другужи, другужи, и вета. Jeigu moteris atneš jam batus, tai nebus tokia protinga, kaip atrodė. Kodėl? Šiandien aš pasipainiojau po kojomis. O jeigu rytoj pasipainios, jinai... Nejaugi tu manai? Ateitis parodys. Kis. Na. Eik namo. Na. Jis miega. Ateisiu, kai panorėsiu. Aš katinas mėgstu vaikščioti vienas. Kur sugalvoju, ten ir einu.